Prezidentas Gitanas Nausėda pirmą kartą po priesaikos atvyko į Seimą. Čia po mandagumo atsistatydinimo jis pateikė Seimui premjero Sauliaus Skvernelio kandidatūrą. Tikiuosi Seimo pritarimo Sauliaus Skvernelio kandidatūrai ministro pirmininko pareigoms užimti. Prezidentas sako, kad kitos kandidatūros svarstyti neleido politinė įtampa. Politinės sąlygos šiuo metu susidariusios, kurios neleidžia kalbėti apie kitos sudėties vyriausybės formavimą, vadovaujant kitam premjerui. Todėl šitas variantas yra variantas A. Premjeras Seimui pripažino, kad padarė klaidą. Vyriausybė manė, kad tiksliai žino, ko reikia Lietuvai. Jeigu pasižiūrėt atgal, tada galėtum pasakyti, žiūrėkit, čia mina, čia Greblys, bet nepadaręs tų žingsnių, nebūtum galėjęs vertinti, ar tai buvo Greblys ar ne, kada gauni užlipęs guzą į kaktą, tada pamatai, galbūt iš pradžių ir net nepamatai, po to paaiškėtai. Sakot, kas pasikeitė, kaip pasikeitė ir kas privertė pasikeisti? Gyvenimas verčia pasikeisti. Daugelis, 2,5 metų tai buvo tokia patirtis, kurios nei vienam iš dviejų universitetų negavau. Opozicija premjero klaidas vardyje konkrečiau ir nežada jam palaikymo antradienio balsavime. Ko gero, linksmi tai, kad vis dėlto vyriausybės sudarimas ir premjero palaikymas yra valdančiųjų, koalicijos sudariusiųjų partijų reikalas. Švietimo krizė yra klaida, šios vyriausybės didelė klaida. Manyčiau, kad ir sprendimas atstatydinti 3 ministrus vietoj vieno, kuris buvo priimtas, tikrai neprisidėjo prie stabilumo valstybėje. Socialdemokratai palaikymą žada, tačiau turi premjerui klausimų. Esminis klausimas matyti yra, kaip sugebės premjeras ir vyriausybė suderinti 2 skirtingas koncepcijas. Tai yra prezidento siūloma gerovės valstybė ir šių valdančiųjų, šios vyriausybės mėginama įgyvendinti minimalios valstybės koncepciją, apie kurią nekartą yra šnekėję. Vis dėlto premjerui pasitikėjimo balsų turėtų pakakti ir jau kitą savaitę jums aiškėti naujų ministro kabineto narių pavardės. Čia prezidentas siūlo neeksperimentuoti ir palikti Raimundo Karoblį krašto apsaugos ministro poste. Tai yra tikrai labai rimtų darbų ir mes negalime čia dabar eksperimentuoti. Tiek ministrų daug, gal ir turėtų būti jų mažiau šiek tiek Lietuvoje, bet reikia tikrai pakalbėti rimtai ir tik tai tada užsiminėti matematiką. Krašto apsaugos ministro portfelis pagal koalicijos sutartį priklausyti turėtų tvarkiečiams. Tačiau jų frakcijos seniūnas netekęs ministro koalicijos neardytų. Aš asmeniškai prieš Karoblį manau, kad tikrai geras ministras, geras diplomatas man jisai yra labiau tinkantis. Karoblį pažįstu aš daugelį metų ir aš manau, kad jisai būtų idealus šiandieną variantas būti Vokietijos ambasadorius nuo Lietuvos. Ir ten savo veiklą turėtų, ko gero. Bet matomai, jeigu busim, rasime kažkokius sąlyčio taškus ir šiandieną gali to pačiu krašto apsaugos ministru būti. Raimundas Karoblis sako, kad jam malonus prezidento palaikymas, bet posto įsikibęs nebus. Komalys tikrai yra ne mano pusė, man visas alternatyvos yra tenkina. 1,5 mėnesio koalicijos dėlioti planai gali neįsipildyti ne tik dėl ministrų portfelių dalybų. Valstiečių etikos sergėtojai svarstys, ką daryti su nesitraukiančiu iš posto Seimo pirmininku. Jo kėdė pažadėta socialdarbiečiams. Jeigu etikos komisija rekomenduos pašalinti, tai aš nesuteiksiu tokios galimybės. Man išėjimas iš partijos yra labai paprastas veiksmas, tai pranešė skyriui, kad aš esu nebe partijos narys ir tiek. Nors Seime ir vyriausybėje suirutė, antradienį pasitikėjimą parlamente pasimatuosiantis premjeras ketina tęsti darbus. Saulius Skvernelis žado kompensacijas dėl per krizę sumažintų pensijų, ketina imtis nekilnojamojo turto ir taršių automobilių mokesčių. Reporterė Dovilė Jevinskaitė, Vilnius.